žaidimas ir jis yra taiklus. Reminas 2 Mindaugo Remino taškai ir iki galo jo metimas netaiklus blokuojamas ir Šarūno Beniušio bandymas. Mindaugas Reminas iki galo 2 taškai ir pražanga tiesiog fantastika. Rezultatyvi pražia. Mindaugas Reminas štai tokias. Mindaugas Remina štai tokie skilė Kauno Žalgirio dubliai. Atsistvirčiau ir gali daryti rimtų bėdų varžovams. Reminas dar kartelį gauna visiškai laisvą koridorių, tačiau antrojų bandymų jau realizuoja dvideškių užtikrinimą. Mindaugas bando atsidengti metimu, jis to padaryti nepavyksta. Čia perimtas kamuolys, Reminas greitesnis negu Kūžikas ir pabėgė. Komanda, jos atakai lieka 14 sekundžių, Mindaugas Reminas šauna. Thank you.
Полине. Reminas atšoka, žingsnis atgal, 3 Mindaugo Remino taškai. Reminas iš labai arti pasitinka Kristupas Žemaitis. Reminas gauna laisvę, Mindaugas Reminas.